Senis ir gervė. Turgui girdėjau pabrango žuvis. Kaimynė, nerūstauk, nevalgi piktai. Kokie čia žuvis, vien tik aukštės matai? Skolos negražinsi, lyg ryto, žinok. Ir valgi ir tinklą, to jau atiduok. Norėčiau. Pastokį. Keliaujam. O kurgi? Važyt čia. Atėjo. O, dėdė. Ant akmenio stokį. Ehe, garvičiukai. Kaip caras turtingas tu būsi dabar. Puotauk į sveikatą, pirma tik ištark, mielas staltysėlė, skaniai papenėk. Dovana, ačiū. Laimingai parlėk. Stebuklai, žuvės tie puikios sugavau. Stebuklai, užsuk papietauti, brolau. Aš žinau, arbata pavaišins ir tiek. Ech, mėla statysėlė, skaniai papenėk. Thank you.
ai nebaisus. Nejau staltysėlė maitina visus? Stebuklų tokių nesapnavo carai. Nu, gerk dar. Puoduko arbatos gerai. Aukštukai, plūksnoti basi, kartu papietausim šiandieną visi. Viena stotisėlė skaniai papinėk. Kodėl, vargi mano, kodėl jie tuščia? Jie pakeitė, pakeitė, jie jau nebe ta. Ko toks nusiminęs, net klausti bijau? Man staltysi pavogė. Atgausiu to jau. Paimk šitą krepšį ir bus tau saugu. Jame tu surasi daugybę draugų. Ar tu tik ne elgetom trauki, žiūriom, keliauk, nieko duoti, aš tau neturiu. Gražinkim man staltis ir niekšė greičiau. Ar tu išprotėjai? Aš jos nemačiau. Na kągi, krepšelė, prašau atsirakt. Išeikit visi šaunorėlė iškart. Neatmenu staltysis. Čia žinok. Neatmenu niekaip. Įtreskit jam dar. Menu. Na, pakaks. Marš į krepšį dabar.